mūsų saulutė, mėnesėlis, o čia kirmelytė. Kirmelytė visur landžioje šniukštinėje ir mums geriausiai su mėnesėliu nusileidusiems iš dangaus padės suprasti, ką mums surasti. Mūsų muzikinė pasakėlė vadinti, kaip saulutė ir mėnesėlis į žemę keliavo. Ką jie sutiko? Šitą pasakėlę kviečiame padėti ir jums pasukurti, nes mes dainuosime pagal labai gerai žinomos iš jo tėvelės į mišką melodiją, tik žodžiai bus pakeisti. Tai tuos žodžius, kuriuos jūs išgirsite, mielai prašome pritarti. Man muzikuos šitą pasakėlę ir dainuos Stasys Bartkevičius. Ir atsitiko toks dalykas, kad balandis man ypatingas mėno. Balandžio pirma jubiliejaus diena. Aš nenabagė, bet šiandien taip noriu uždainuoti, nors vilko balsą tik neturiu. Bet kai jau bus, jūs pritarsit ir keliausime į pasakėlę. Rinkėjai pasiruošę, žiūrovai nusiteikę, ar padėsite dainuoti? Ar padėsite dainuoti? O, ačiū, bus kinsmybės. Na kągi, keliaukime į žemę. Išėjo saulutė į žemę, išėjo mėnesėlis į žemę, išėjo saulutė, išėjo mėnesėlis, išėjo visi žmonės į žemę. Išėjo saulutė, išėjo mėnesėlis, išėjo visi žmonės į žemę. Pamatė saulutė tėvelį, pamatė mėnesėlį motulę. Matė saulutė, matė mėnesėlis, matė visi žmonės tėvelius. Matė saulutė, matė mėnesėlis, matė visi žmonės vaikelius. Pamatė saulutė bernelį, pamatė mėnesėlis mergelę. Matė saulutė, matė mėnesėlis, matė visi žmonės vaikelius. Matė saulutė, matė mėnesėlis, matė visi žmonės vaikučius. Štai sodyba. Prie bernelio, atvykite arčiau, tai vaidina visi pirmą kartą, net prie juos tai prišė pirmą kartą. Sodyboje apsigyveno tėveliai ir vaikeliai. O dabar keliausime į pievą, atvykite arčiau. Na ką, pažiūrėsime, kas apsigyvens pievoje. Išėjo saulutė į pievą. Išėjo mėnesėlis į pievą, išėjo saulutė, išėjo mėnesėlis, išėjo visi žmonės į pievą. Išėjo saulutė, išėjo mėnesėlis, išėjo visi žmonės į pievą. Pamatė saulutė pelytę, pamatė mėnesėlis vargytę. Matė saulutė, matė mėnesėlis, matė visi žmonės gyvūnus. Matė saulutė, matė mėnesėlis, matė visi žmonės gyvūnus. Pamatė saulutė bitutę, pamatė mėnesėlį boružę. Matė saulutė, matė mėnesėlis, matė visi žmonės vabzdelius. Matė saulutė, matė mėnesėlis, matė visi žmonės vabzdelius. Pamatė saulutė kantrelį, pamatė mėnesėlis varnelę. Matė saulutė, matė mėnesėlis, matė visi žmonės.
paukštelius. Matė, matė saulutė, matė, matė mėnesėlius, matė, matė visus žmonės paukštelius. Štai atkeliavome į pievą. Sodybos gyventojai, priartėkit vienas prie kito. Ateikit arčiau, ateikit, ne, ne, arčiakit prie mūsų, kad visi jūs pamatytų. Ir už nugaryčių, kad mažesnė ateikit į priekį. Dabar, mėlėjai, keliausime į mišką, štai čia miškas. Na kągi, o ką mes iškėtumėsime visi? Nežinome, apdainuokime, padėkime. Išėjo saulutė į mišką, išėjo mėnesėlis į mišką, išėjo saulutė, išėjo mėnesėlis, išėjo visi žmonės į mišką, išėjo saulutė, išėjo mėnesėlis, išėjo visi žmonės į mišką, pamatė saulutė vilkelį. Pamatė mėnesėlis vakutę, matė, matė saulutę, matė, matė mėnesėlis, matė, matė visi žmonės vėdelius. Matė, matė saulutę, matė, matė mėnesėlis, matė, matė visi žmonės vėdelius. Pamatė saulutę kiškelį, pamatė mėnesėlis neškutę. Matė, matė saulutė, matė, matė mėnesėlis, matė, matė visi žmonės vėdelius. Matė, matė saulutė, matė, matė mėnesėlis, matė, matė visi žmonės vėdelius. Na kągi, miške apsigyveno žvėreliai, jie visai nepikti, jie labai nuoširdūs ir geri. Kur dar keliauti? Keliausime į dvarą. Na ką, į dvarą. Išėjo saulutė į dvarą, išėjo mėnesėlis į dvarą. Išėjo saulutė, išėjo mėnesėlis, išėjo visi žmonės į dvarą. Išėjo saulutė, išėjo mėnesėlis, išėjo visi žmonės į dvarą. Pamatė saulutė baroną, pamatė mėnesėlis baronę. Matė, matė saulutė, matė, matė mėnesėlis, matė, matė visi žmonės valdiškius. Matė, matė saulutė, matė, matė mėnesėlis, matė, matė visi žmonės valdiškius. Pamatė saulutė kaunaitį, pamatė mėnesėlis panelę. Matė, matė saulutė, matė, matė mėnesėlis, matė, matė visi žmonės kaunaičius. Matė, matė saulutė, matė, matė mėnesėlis, matė, matė visi žmonės kaunaičius. Susirinko visi. Susirinko visi draugai, nuščiuvo saulė mėnesėlis ir kirmelytė. Saulutė su mėnesėliu danguje, o kirmelytė, kuri saulė lydėjo, viską saulė ir mėnesėliui parodė. Žodžių surinkau tiek daug, bet vis tiek jų per mažai, kad galėčiau pasakyti, kas yra tikri draugai. Daug galvoju, daug mąsčiau ir atsakymą radau. Draugas tas, kuris tau šypsosi, kai pamato iš toli ir gali netart nė žodžio, nes kalbiesi širdimi. Visiems susirinkusiems draugams, kaip jau ir pasigyriau, menakių dienos proga jubiliejų švęsdama, noriu atsidėkoti saulutės, pasivaišinti saulutės pačios kepta dovana, tikrai nenavoju, ir dar pasivaišinti vynu,
ir aišku užkąsti pradžiuginti laimutę pačiais skaniausiais lašinukais. Na kągi, ir dar kartelį. Ne pabaiga, dar mes visus išvesime gražiai, visus, o jūs kiekvienam padėkosite. Dabar noriu pakviesti savo muzikinės pasakėlės veikėjus, kad jie dar kartą išeidami jums pasirodytų. Senelis ir motulė. Thank you.